Labai dėkoju visiems už komentarus, tikrai buvo nuostabių atsiliepimų. Kiekvienas iš jūsų, kuris komentavot, kuris atskleidėt, kas jūs esate, ko jūs norite, kas jums svarbu, tai iš tikrųjų labai pagirtina, nes būtent to reikia, nes būtent to nuoširdumo reikia. Ir šiandien mes padarysime tokį labai radikalų dalyką, kas jūs esate, ko jūs norite ir kas jūs stabdo, bus būtent sumalta viskas į vieną ir panaikinta tai, kas stabdo ir išgrįninta tai, ko jūs norite iš tikro. Suprantu, tos dienos buvo galbūt tokios psichologija, ten filosofija ir taip toliau, bet tai reikalinga, nes reikia paruošti protą vienam tokiam žingsniui, kurį mes dabar ir padarysime. Tai, kad sunaikinsime žmogų ir parodysim pirmiausiai žmogų, kuris jums trukdo pasiekti tai, ko jūs norite. Aš užsirašęs kelias idėjas, dabar mintis pasidalinsiu prieš pradant video dar tai daryti, bet šiandien mes tą padarysime. Ir po to, jau nuo rytojaus, mes pradėsime eiti link svarbių dalykų, kurie būtent atneš sėkmę. Bet, kad atneštų sėkmę, mes ką turim padaryti? Turim panaikinti visus blokus, visus stabdžius, viską, kas mus stabdo nuo tų. Tai yra psichologiniai dalykai, baiminė, pasitikėjimas savimi, visi šitie dalykai. Aš jums parodysiu, jeigu jūs manim pasitikėsi dabar, aš tiesiog prašau galbūt aklo tikėjimo. Nes jums nieko dabar nereikia, jūs per ekraną žiūrit, jums nieko nereikia, aš jūsų neprašau nieko daryti, bet tiesiog dėl savęs. Jeigu jūs dabar pasitikėsit manim, kad aš jums padėsiu šiandien, vat dabar, šiame video, ir prabūsite visą video, paklausysite, aš prižadu, kad gyvenimas niekada nebus toksai, koks buvo. Kad jūs pamatysite tai, ko niekada gyvenime nematėt. Ir pagaliau jūs galėsite būti laisvi, eiti daryti, ko norite, nesuprasti, iš kur tos baimės, iš kur ta nepasitikėjimas, iš kur visi tie dalykai, jūs būsite laisvi nuo to. Ir prižadu, kad šitą, ką mes darome apie 30 dienų, aš jums parodysiu ir duosiu jums raktą į savo gyvenimą sėkmę. Tai yra man vienas svarbiausių dalykų, aš pats tą padariau. Ir aš noriu kitiems žmonėms parodyti, kad galima sugrįžti iš bedugnės, kad ir kaip be būtų sunku, kad ir kokia būtų blogiausia situacija. Aš tą pats padariau, supratau, išmokau pamokas ir labai sėkmingai dabar mokau kitus. Taigi, pradedam. Dabar, aišku, pirmas dalykas, kartais suprantu, malimas, supainėjimas ir visi tie dalykai kalbant yra galbūt sunku klausyti, bet tai yra nebe priežasties. Noriu tiesiog prisipažinti, kas iš tikrųjų vyksta, kad, žinot, yra toks posakis, geriausias mokytas yra tas, kuris yra geriausias mokinys. Ir aš nemokau jūsų kažkokios teorijos, aš nemokau gyvenimo tiesų, aš tiesiog jums parodau galimybės, galbūt, kad gyvenimas yra kitoks, tiesiog pažiūrėti kitų kampų. Ir aš pats to pats ieškau. Aš visą laiką netgi šitie mokymai, kodėl jie tokie painūs yra, dėl to, kad aš stengiuosi būtent širdyje savo būti savimi. Ir man tada ateina mintis, ateina dalykai, kuriais aš noriu dalintis, kurie būtent žinau, kad jums tikrai padės. Bet tuo pačiu metu aš kaip ir ta asmenybė, kurią būtent parodysiu, kaip jinai veikia, kuri mus stabdo, jinai lygtai ir klauso. Nes viską, ką mes šnekame, mes šiaip tai realiai šnekame savo. Visus patarimus, kuriuos duodame kitiems, mes duodame savo, bet tik tai esame per daug naivus, kad išgirstume juos ir panaudotume. Dėl to mes yra daug žmonių, kurie šneka, kalba, padeda kitiems, bet nieko patys nedaro, negyvena to. Ir kai aš talinuosi kalbu, aš pats kaip iš šono stebiu, ką aš sakau, geras, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aš dar, o kas dar toliau? Ir vos ne, aš esu pats kalbėtojas ir dar pašnekovas su savim, dėl to kartais būna tos gvildenimas, nes tai yra pakankamai svarbu, nes kiekviena tema turi labai labai didelį gylį. Ir mes tiesiog, jeigu gilinsimės, kodėl tas ir tas taip, ir suprasime, kad būtent jokių limitų nėra. Nes vienintelis limitas, kurį mes galime uždėti, tai yra vienintelis dalykas, ką galime įtikinti arba įrodyti, tai yra, kad kažkas yra neįmanoma. Visa kita yra nesąmonė. Tai yra, kad jeigu mes kalbame, kad kažkas blogai, kažko nėra ir taip toliau, tai yra būtent mūsų įsitikinimas ir limitavimas. Nieko nėra neįmanoma. Viskas yra įmanoma, viskas yra pasiekima. Galbūt ne iš karto, galbūt ne taip tiesiogiai, bet visumoje tai yra pasiekima. Ir būtent, kai aš dalinuosi tuo, galbūt maišosi kartais, bet tiesiog paprašyčiau, kad tikrai, jeigu jūs klausysit, pažiūrėsit ką ir darysite, ką aš jums sakysiu, būtent tolimesniuose tuose žingsniuose, pamatysite, kaip aš jums rasiu lengviausią, greičiausią, paprasčiausią, parodysiu būdą,
kuris nereikalauja tų nesamoningų darbų, kaip aš matau, man baisu, aš nainu į kompanijas, man baisu žmonės, žmonių reikalauja pardavimų, kai tuo metu nėra žmonių netgi to marketingo padaryto, kad žmonės ateitų pas juos, kad tas pardavimas vyktų ir visur tas va, sudėtingas, viskas daug paprasčiau. Taigi, galim pradėti. Šiandien sunaikinsim asmenybę, kuri mums trukdo eiti į priekį. Taigi, aš tiesiog užsirašęs kelis dalykus, dar peržvelgsiu, kad nieko nepamiršau, toksai kaip pasitikrinimas. Ir beje, labai svarbu, keli komentarai buvo netgi antram video, aš įdėsiu netgi man antrojo pavyzdį. Po antrų video buvo vienas komentaras, į kurį aš ne tai, kad labai reagau, bet aš norėjau tiesiog ir kitiems parodyti tokį pajaučių impulsą, parodyti kitiems, žodžiu, kaip, kas iš tikrųjų aš galbūt esu ir kaip panaudoti tą asmenybę, tą blogį, sakykime, mūsų tą juodąją pusę, kaip panaudoti, kad mes galėtume vis dėlto perlaužti kitus žmonės ar kitiems parodyti pavyzdį, kad mes esame, kas mes esame ir nesvarbu, ką jie sako, mes vis tiek liksime savimi. Ir tas baimės, pavyzdžiui, kad esu ten, kaip vadino kažkas, lochas, nemokantis šnekėti, bijantis, visi tie baisūs komentarai ir blogos mintys, jie nebereikalo yra. Jie yra tiesiog aidas mūsų minčių, nes tai mes tie žmonės, kurie tas mintis galvojame, mes bijome, kad nepasiseks, kad ta, ir mes tada jautri, aišku, reaguosime, kad tas pasaulis, kuris aplinkui yra, žmonės, kurie yra, tą iškels į viršų. Realiai tai tie visi žmonės parodys, ko mes labiausiai bijome. Nes jeigu mes nebijotume sakyti, o, čia blogai šneki ir taip toliau, žinau, ačiū, šį komplimentas, nes aš blogai šneku ir aš tokius dalykus darau. Wow, komplimentas. Sakė kažkas, kad aš iš vis nieko nesugebėčiau padaryti, taip šnekėdamas nieko pritraukti, tai toliau ir aš darau, wow, komplimentas, ačiū. Tai mūsų tai neveiktų, bet mes kadangi bijome, mes tos baimės turime ir nenorime tiesiog iš kitų tą girdėti, nes mes tai savyje turime. Taip kad mes parodysiu irgi, va, čia kaip tą sunaikinti. Gerai, taip. Gerai, tai mes ir galime pradėti. Taigi, štai ką aš jums dabar parodysiu. Tai yra formulė, kuri netgi tie klausimai, tai netgi naudojama yra pačių garsiausių Holivudo filmų scenarijų rašyme. Tai yra, kad tai yra sukuriama geriausias istorijas ir turbūt pastebėjot, kodėl amerikiečiai kuria filmus, kurie iš tikrųjų labai įdomus. Nes jose yra tam tikra formulė, kuri būtent atspindi labai mūsų gyvenimą ir aš parodysiu būtent tai ir mes tiesiog pereisim kaip ir per pačią formulę, kuri po to jūs galėsite ją panaudoti ir pasakos arba sakykim, pristatymo kūrime ir pavyzdžiui pristatant didelį grupį žmonių, kad jie iš tikro susidomėtų jūs kaip filme, jie kaip filme būtų, jie klausytų ir po to gale netgi jūs galėtumėt tikrai sukurti, galėtumėt sukurti intrigą, susidomėjimą ir žmonės tiesiog jumis domėtųsi. Ir tai nereikalauja tikrai jokių specialių žinių tenai ir tiesiog gali būti savimi. Taigi, ir pradėsime. Dabar yra vėlgi šeši klausimai, kurie visą tai atneš, palaukau, biškį. Nerinko, gali su šeštais nebarškyti? Reinės man. Ir būtent šitie šeši klausimai, vėlgi, aš netgi produktą esu sukūręs, kurie būtent padės mums mūsų tikrąją asmenybę atrasti, kas mes iš tikrųjų esame. Ir ką reikėtų žinoti? Kad kiekvienas ir filmas, kiekvienas mūsų gyvenimo etapas mums visą laiką sukuria tokį, kaip sakyt, karą, ko aš iš tikro noriu ir ką aš turėčiau daryti. Ir būtent tas karas dažniausiai yra tas mūsų nepastenkinimas. Ir tas atmetimas yra dažniausia priežastis, kodėl žmonės nežino, kur eiti, ką daryti. Nes jie šiaip žino, taip pasime, jeigu paklausus ir pažiūrėsiu, taigi jie gyvena gyvenimą, jie galėtų surašyti daug ką. Bet po to sako, aš nežinau, ką aš noriu daryti ir iš vis vos nieko nesurašo. Tai reiškia, labai per daug minčių yra ir gaunasi nieko. Ir įsivaizduokime tada taip, kad mes turime troškimą.
Taigi, pirmas klausimas, ir mes perėsim per tos šešis klausimus, kuriuos tiesiog trumpai padarysiu, galbūt trumpiau, nes aš turiu iš tikrųjų ir produktą tame, ir žinau, kad tiesiog nenoriu išsiplėsti, kam norėsi, kas norėsi daugiau, galbūt kas norėsi paaiškinimų, visą tai galėsite, produktą aš netgi padarysiu tikrai didelę nuolaidą, vos ne, nu, tiesiog, kadangi ten elektroninis produktas, aš labai didelę nuolaidą padarysiu, tiesiog už litą ar už du padarysiu, pažiūrėsiu, kaip kad apsimokėtų tiesiog mokesčiai ir jūs gausite, skaitykite už dygą. Jeigu čia tik norite plačiau, bet aš duosiu visus klausimus, viską duosiu, ką tenai duodu, tik tai tenai įsiplėsiu ir parodysiu tiksliai, kas kaip vyksta ir taip toliau. Tai žodžiu, šeši klausimai ir pasakysiu, kaip juos atsakyti. Tai yra, kad kaip aš atsakiau tiksliau ir kaip jūs galite atsakyti. Tai yra, pirmas tai yra, kad kaip jau sakiau, kad ko mes norime. Toliau yra kas mums svarbu, tai yra, kad aš noriu būti priimtu, bet iš tikro, kas man širdy svarbiausia, tai yra, aš noriu būti priimtam, gerbiamam, vertinamam, noriu artimo ryšio su savimi, noriu daryti tai, ką myliu, ir nesijausti atstumtas, ir noriu iš tikro pritapti, noriu jausti, kad aš čia esu, kaip pasakiau, va, tam turbūt, aš noriu jaustis tas medis, kuris yra visos tos dalis. Dabar antras klausimas, tai yra, kokia mano žaizda. Ir kas atsitinka, žodžiu, žaizda, tai yra kažkas atsitiko tokio, kas buvo skausminga ir mums būtent sukūrė būtent tą trūkumą, kad mes nustojame, jau, kad pradėjome jaustis, kad mes nepriimti esame ir taip toliau. Ir mano atveju, pavyzdžiui, tai yra, kad kadangi mano tokia istorija yra, kad 14 metų aš kaip buvau, mano tėvas tiesiog pasivedė bobą, su jie permėgojo kitam kambarį ir mano tikrai labai didelės iliuzijos apie šeimą sugriuvo. Aš 14 metų aš ten nieko nelabai supratau apie turbūt, apie nei santykius, nei šeimą. Ir rytos mama, kai grįžo, pasakiau, kad taip tėvas padarė. Aišku, tėvas gerintis. Ir kai pasakiau mamai, jinai nusijokė ir atstumimą, žodžiu, kad tai, ką aš sakau, kuo aš tikiu nuoširdžiai, nes tėvas po to dar mušė mane atsit, kad meluoju ją ir, žodžiu, ir mama nurkas sako, o tėvas dar mušė, žodžiu, kad atsit melagysi su meluoju čia. Kad tai, ką aš sakau nuoširdžiai, tikėdamas ir ką aš žinau, ką aš matau, buvo pasijokta, panaudota prieš mane, negi kad sugriauti viską, kuo aš tikėjau, ką aš turėjau. Tai realiai, kad aš esu būsiu savimi, žaizda tai yra tai, kad kai aš buvau savimi, kai aš dariau viską, kuo aš tikėjau, aš viską praradau. Viską pradau. Buvo atstumtas, buvo vienas likau ir taip toliau, taip toliau. Aišku, čia yra žaizda. Trečias klausimas yra būtent, koks įsitikinimas po žaizdos tos, kažkoks įsitikinimas atsitinka. Mano atveju tai yra, kad negaliu būti savimi, kad mano nuomonė niekam neįdomi, nieko nereiškia jinai, kad žmonės netikės manimi, kad būsiu atstumtas, kad pabėgs ir eis nuo manęs, ir kad reikės įrodinėti iš vien savo tiesą. Būtent mano tai yra didžiausias įsitikinimas. Būtent tai. Kad, žodžiu, kad aš iš vis, kad niekam neįdomu, kad negaliu būti savimi ir taip toliau. Ir sekantis klausimas tai yra, kokia iš viso to baimė? Kokia mano baimė? Nes tas įsitikinimas atneša, kad jeigu aš taip ir taip darysiu, taip ir taip bus tas ir tas. Reiškia, bus kažkoks skausmas. Tai baimė yra, kad būtent tas skausmas yra ateis ir kad aš turiu bėgti nuo čia, pasitraukti taip toliau. Ir pas mane tai yra, kad kokia ta baimė, tai yra, kad būsiu atstumtas. Čia labai pasiklausykit svarbiausiai. Čia yra, manau, daugelį mūsų. Gal kai kam ne, bet jūs turite savo variantą ir aš tikrai bus svarbu, kad jūs atsakytumėt labai, labai nuoširdžiai. Aš, mano atveju, tai yra, kad būsiu atstumtas, kad būsiu pasijuoktas, kaip ir buvau atstumtas, kaip ir buvau pasijuoktas, būsiu paliktas vienas, kaip ir likau vienas, ir jausios vienišas. Čia yra man peilis. Jausios vienišas, tai yra mano achilo kulnas. Nes kai tik tai pradedu tą jausti, mano viduj pradeda kilti visos nesąmonės. Ir toliau klausimas tai yra, kokia iš to baimė, tai yra, atsipažiau, kokia asmenybė iš tos baimės atėjo, kokia asmenybė, tai yra,
Įsivaizduokit, kad mes turime tą žaizdą, mes sukūrėme įstikinimą, kad tas ir tas taip ir taip pasaulis yra, ir jeigu mes tą darysime, tas bus. Ir mes tada bijome būtent baimę, kad tas atsitiktų, kad neatsitiktų vėl, kas skausminga buvo mums to žaizdoje. Mes tada turime apsisaugoti, kažkaip sukurti kažkokią tai sistemą, kažkokią tai asmenybę, kaukę, kuri būtent apsaugos mūsų saugumo mechanizmas. Ir mano asmenybė, labai dėmiai paklausykite, yra kieta kaktis, stiprus, agresyvus, dominuojantis, protingas, užsigrūdinęs, mokantis pagauti kitų silpnas vietas, mokantis išsisukti iš bet kokios situacijos, mokantis nukreipti dėmesį nuo savęs ir kad kiti kalti, jeigu nenori bendrauti su manim, arogantiškas, ne tai, kad fainu, kaip čia gaučiau kažką taip toliau, bet viskas ateina iš blogybių žaizdų ir taip toliau, tam, kad nukalti kitų bet kokį norą mane pamenkinti. Ir bijantis, kad nieko nedarimas, negaus jokios vertės, kad jeigu aš nieko nedarysiu, kad aš nesistengsiu dėl kitų ir taip toliau, aš būsiu atstumtas, nepriimtas ir taip toliau. Žodžiu, jeigu būsiu savimi, aš nieko negausiu, realiai būsiu vienišas. Ir todėl iš vien mokintis daryti kažką vertingo ir ieškantis, kas būtent atitiktų. Kad viską žiūriu, filtruoju per save, kad aš turiu kažkokią išvienvertę, kažką turiu daryti dėl kitų žmonių, kad aš nesijaučiu vienišas, kad jie liktų su manim dėl to, kokia asmenybė yra. Kad aš realiai negalėčiau su jum video daryti, nes jūs atstumsite, aš turiu YouTube blokuoti visus komentarus, kad nieks blogai neatsakytų. Čia turiu ištrinti vos ne visus komentarus, kad tik jūs nepagalvotumėte atsieiti. Tai va, aš aišku nieko neturiu, bet dabar su mergina turbūt irgi, kad žodžiu, aš negaliu nesąmonių daryti, nes tada jinai paliks, nes aš jausiu vienišas ir taip toliau. Bet asmenybė visur mūsų laiko. Ir tie 5 klausimai galbūt jie baisus, jeigu nebūtų 6 klausimo. Baisus tuo, kad jie niekur neveda. O 6 klausimas yra, dėl ko mes visą šitą darome. Tai yra, kokia mūsų esybė, kokia mūsų brandolys, koks būtų, tai yra mūsų brandolys, kokia mūsų esybė. Ir mano yra, kas tikiu, nelabai toli nuo tavęs, nuo jūsų. Tai yra, mano tikras brandolys, mano esybė, tai yra aš mylintis, norintis gero ir linkintis tik gėrio gyvenime kitiems, mylintis žmonės, įkvėpiantis, nuoširdžiai norintis padėti, patarti, išklausyti, suprasti, užjausti, šypsotis, linksminti, spontaniškas, išradingas, stebinantis, žavingas, tikintis, pasitikintis, nepažeidžiamas meilės šaltinis, kad žodžiu, kad ir ką tu man gali daryti, aš vis tiek rasiu būdą tave mylėti, priimti tokį, koks esi ir susitvarkyti viduje, kad ir kaip man sunku būtų. Ekstremalus, drąsus, ryštingas, rodantis kelią, kūrybiškas, juokingas, linksmas. Ir būtent ta tamsioji pusė yra asmenybė. Dabar parodysiu, kaip tai viskas tai veikia. Taigi, tie klausimai, jeigu atsakysi, išsiaiškinsi, kas tu esi, bet turi atsakyti labai, labai stipriai ir labai pažiūrėjusi savo širdį. Giliai. Tai mes tada paimkime, kur mano tušinukas, paimkime šitą. Taip. Tai čia yra asmenybė. Dabar asmenybė yra sukurtas mechanizmas, kuris mus apsaugo. Tai yra, jisai susikūręs viską, ne? Žmonės, jisai susikūręs visą aplinką. Žmonės čia, jie iššūkių nedaro. Jie turi bėgti nuo mūsų. To pradėsiu iš naujo galbūt. Asmenybė susikuria tokį pasaulį, kuriam yra patogiausia ir saugiausia. Mes kiekvienas dabar gyvename asmenybės pasaulyje. Tai yra, kad susikūrė ten, kur mums saugiausia, kad ir kai mums blogiausia būtų, mes ten, kur esame saugiausia. Saugiausiai, neaiškiai, kad laimingiausia, bet saugiausiai. Toksai galbūt pavyzdys, esam ar namuose, ar lauke naktį kur nors. Kur mes saugiausiai? Namuose. Mes esame namuose dabar. Bet visą laiką mes turime tą širdį. Ir pavyzdžiui, Šrekas, kaip jeigu paėmus, Šrekas yra ginai gyvenantis, visiškai savo užsidaręs, žodžiu, pasitraukit nuo manęs, uždaryti ir taip toliau, čia pirma dalis. Jisai gyvena visiškai vienas, ten, žodžiu, savo turi ta, fainai ir taip toliau. Ir jie saugiai labai jaučiasi. Viskas gerai būna, labai mes taba. Bet kažkas tokio atsitinka, kas mus priverčia išlipti ir ieškoti, kaip galima tą saugumą dar didesnį išsaugoti. Realiai tai, kad rastume, kad dar labiau įsigilintume, mes turime išlipti iš savo asmenybės, kad rastume tą, o tai reikalauja ryšto ir taip toliau dalykų. Ir Šrekas, pavyzdžiui, pas Šreką tada pirmoji dalykai ateina, kai pas jį atsiunčia visus ten tuos
pasakau herojus į jo tą pelkę. Jis tada, wow, ne, aš vienas, čia eikite šiandien, manęs nekenčia visi ir taip toliau pasitraukite, aš ir taip toliau visi išeina į kelionę, kuris jį turi rasti vėl tą vienatvę. Lygiai tas pats mano, jūsų gyvenime dabar mes ieškome, mes, tie žmonės, kurie esas asmenybė, jie čia nepriklauso, jie čia negali žiūrėti būti, kodėl, dėl to, kad jie labai saugiai jaučiasi ir jų ego, čia yra vadinama ego, jų ego dabar reikalauja, kad būtų, o geresnis, mes čia pinigų, čia, o krūta, tu, čia mums tas. Jiems yra taip lengva parduoti, žinokit, nes jiems nereikia tų visų dalykų, širdies dalykų, jiems reikia, hei, tu daugiau užsidirbsi, nori daugiau, nori būti krūtesnis už kitus, nori parodyti, koks tu krūtas ir taip toliau, hei, naudok ežį, dar kažką, žinai, ten ta, jiems taip lengva parduoti yra. Jiems viską labai lengva parduoti, alkoholį, pinigų, kas viskas susijęs su, kas su pinigai, žodžiu, ir taip toliau. Nes jų ego yra nuo to auginimas, tai yra saugumas, aš dar saugesnis, oi, kaip čia gerai ir taip toliau. Bet kažkas atsitinka mums, kas mus priverčia ieškoti, pinigų nutrūksta, kažkas susirga, kažkas mums, pasiskiriam ar pabėga, išeinam iš darbo, ar dar kažką atleidžia, dar kažkas atsitinka, kas mus priverčia ieškoti. Nes mes jau, mūsų netgi saugumas sugriautas būna ir mes tada pradam ieškoti. Kai pradam ieškoti, mes turime išlipti iš savo asmenybės, kur atsiminkit, visas gyvenimas čia yra sukurtas šitoje vietoje asmenybės. Ir mes, kai pradam išlipti, mes einame į pasaulį, kur yra mums nepažįstamas dar. Čia yra ego esybė. Romantinėse komedijose tai yra daroma taip, kad jeigu yra asmenybė, ten gyvena, o esi krūtas, tada ten koks nors vestuvės eina, ir pamergė miega ir taip toliau, ir viskas gerai, bet vieną kartą, bet vis tiek jo širdis, ko jis iš tikrųjų nori, tai yra meilės, taip toliau. Meilės žmogaus kažko vertimo ir taip toliau. Ir jisai, pavyzdžiui, per vestuvę sutinka vieną žmogų. Taip kažkaip tai išeina ir jam įsimylė. Ne įsimylė, bet tiesiog patinka. Ir tas vat lūžis šitoje vietoje, kur kelio atgal nėra jau. Jau negali būti saugumas. Nes eina, ieškojimas iš tikrųjų yra saugumo. Bet kai ne, žiūri, kad vis dėlto gali būti šiek tiek asmenybė, pavyzdžiui, su tuo žmogum. Savo tai yra esybė. Su tuo žmogum, meilės istorijai. Ir tas žmogus pradeda būtent rodyti ir būti tuo žmogu, kai jis fainas, taip toliau, užsivežyti, taip toliau. Ir, pavyzdžiui, pirmas bučinys, permiegojimas ar tiesiog pirmas pasimatymas yra dažniausiai tas taškas, kur žmogus jau nebegali peržengėti, nebegali grįžti. Nes jeigu jisai po to taško jau bandai, sakys, nu, pasibučiavo ten meilį, taip toliau, džiaugsmas, jis sakys, nu, gerai, sekantį pasimatymą jau neinu, jisai negali grįžti į savo asmenybę ir gyventi ten ramiai, nes jo jau yra užkabintas jau per didelis, jau visi peržengia tą ribą, kai jisai gali čia saugiai gyventi, nes tada jau taip nepatogu, jisai turi ieškoti ir būtent kankinimas ir vyksta čia. Jeigu kalbu per greitai, kaip ir sakiau, bus, yra produktas būtent, kur padaręs, jūs galite nepirkti, jūs galite, vis pilnai to užtenka čia, ką aš sakau, ten tik tai yra detaliau ir parodomas su keliais pavyzdžiais filmų, jeigu norėsite, aš jums, kaip sakiau, nuoldo padarysiu tiesiog. Bet viską duodu, ką tenai duodu, čia tiesiog ten įsiplečiu, o čia tiesiog taip greitai perbėgu. Per pagrindinius dalykus, nes mes turime dar kitas sekantį svarbų žingsnį. Tai yra, kad kai čia yra peržengama ta riba, romantinėse komedijose kas atsitinka, kad kadangi ta asmenybė, ten sakykime, tas žmogus, jisai ten ir apsimetinėjo kitų žmogumį, tas vestuves, tenai, čia turbūt apie wedding crashes, kur buvo du vaikinai į vestuves, nepažįstamus, prisistatydavo kažkur, permėgodavo ten su pamergėm ir taip toliau. Jis susipažino su tą moterim, ir buvo pirmas ar tai bučinys, ar žodžiu, kad širdis pradeda, ir jie buvo ten pradėjo gyventi tą gyvenimą, jis ten, o, labai fainai, linksmai, ir šeimoj priimtas, ir su jie taip smagiai ten kalbasi, ir taip toliau. Ir yra toks momentas, kai būtent jo asmenybė dasivėja jo gyvenimą, ir dažniausiai romantinėse komedijose tai būna tai, kad tas žmogus gaudosi kaip apgavikas, ir tas kitas žmogus jaučiasi išduotas, nes tikėjo šitum žmogu, matė šitą žmogų, bet vis dėlto šitas gyvenimas seka. Melagis tai yra, kad jisai rodė, kad jisai toksai, bet iš tikrųjų jisai toksai gyvenime. Ir būtent žmogus jaučiasi apgautas ir būna toksai lūžis, kur žodžiu visai net jau pabaiga atrodo. Viskas baigsis. Ir tik po to, kai iš čia išlendė ir grinai perinė šitą asmenybę, šitą esybę žmogus, tas ir drasus, ir ryštingas, ir kovojantis dėl meilės, jis sako, žinau, skaudės, galbūt ir skaudintas būsiu, ir nežinau, bet man neįdomu, man nesvarbu. Aš dėl to darysiu viską. Aš pasiruošęs esu, kad ir kiek tai skausminga bus pasiruošęs gyventi pilnai savimi.
Ir mūsų visų yra ta pati istorija. Mūsų visų yra grinai ta pati istorija. Mes gyvenam savo asmenybėje. Kažkas tai mums ateina, kažkas atsitinka, mes turime priversti, esame keliauti ir mes kažko ieškome. Ko mes ieškome, iš tikrųjų yra tos. Bet įsivaizduokit, visas, čia yra saugumas, čia yra viskas, kas saugiausia ir mes einame, mes norime čia, bet čia yra mirties taškas, kur turi atsisakyti visko, tai yra pas nesaugiausias dalykas. Tai yra, turi atsisakyti visko, kas tave gazdina ir ko tu labiausiai bijai, tu turi atsisakyti, kad saugumo kažkokios vietos, kad to nebus. Iš tikrųjų, realiai tai eini į mūšio lauką pačiam vidury ir tu jautiesi. Ir iš tikrųjų, atrodo gyvenimas, netgi atrodo, kad gyvenimas, dėl to ir baisiausia, nes gyvenimas atrodo pablogėja, nes visi pradeda tave atstumti. Iš čia visas pasaulis, šitas tavo pasaulis visas atstumtas. Ir čia įsivaizduokit, kaip Tarzanas nuo vieno lyno ant kito šokdamas, tai yra, kad jisai turi paleisti šitą lyną, dar nepataikęs to. Ir turi pasileisti. Ir va tas, yra, tas šuolis yra skausmingia baisiausia žmonėms, nes jie nepasiruošia to dažniausiai daryti. Bet labai lengvai galima tą apkeisti, tai yra, kad klausimas toksai. Žodžiu, iš esmės tai tu manau supratot, kad ir Šrekas norėjo meilės ir taip toliau, bet jis gyveno čia ir jį privertė, žodžiu, išleiti ir ieškoti ir jis jau, žodžiu, ten pasidavė ir taip toliau, bet sako, ne, vis dėlto davai, taigi ten, žinai, nugalėjom ir taip toliau. Ir tada tas lūžis būna. Žodžiu, visų filmų holivudinių esmė yra ta pati. Ir taip, kaip papasakoti būtent Inception, nu, bet kokį filmą, Avataras yra labai geras pavyzdys, visi šitie filmai. Ir kas svarbiausia, tai yra, kad visą laiką šitas žmogus, jūsų gyvenime irgi visą laiką yra žmogus šalia, kuris mato jumise ne asmenybę, bet iš tikrųjų jūsų esybę ir jisai būtent su jum dėl to ir bendrauja ir nori jum padėti. Nes jisai mato, koks jūs iš tikrųjų geras žmogus, kad ir ko jūs įvaidintumėt, kad jūs nenorite, ar ten jums neįdomu, taip toliau. Taigi, iš viso šito kas tada galvasi, kad mes dabar gyvename asmenybėje ir kad mes gautume tai, ko norime, mes turime būti esybėje. Dabar, jeigu mano asmenybė yra kietakaktis, stiprus, agresyvus, dominuojantis, patinkintis ir taip toliau, aš su tuo netoli nueisiu, nes aš tam yra skirta, kad apsisaugotum. O mylintis, norintis gero linkintis gero gyvenime kitiems. Dabar gerai, pavyzdys, komentaras bais, nu, toks išlikštus, ne, ten kas čia per nesąmonės, nusišnekė, bla, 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 čia iš vis kaip čia galit mokyti, tada. Aš galiu turiu pasirinkimą, aš ir aš po to suvokiu, ką aš tada rinku, aha. O aš jo sumalsiu ir taip toliau, ne, ten ta, ir pavarysiu taip toliau, bet wow, kas čia toksai, kas čia kalba, ar asmenybė, ar esybė, asmenybė. Ir aš tada paimu, atsivesiu, ir mano štai yra vaga, mano štai yra formulė, kur čia tiesiog formulė, ar aš asmenybė būnu, ar aš esybė, ir aš tiesiog galiu save pagauti, kas ko aš būnu tada. Ir kad mes eitume į priekį toliau, kad mes gyvenime kažką pasiektume, mes turim būti savo esybė. Tai ir yra būtent tas atradimas savęs. Kaip galvojat, ką reiškia atradimas savęs? Atradimas savęs, kad supratimas, kad aš vis dėlto čia esu šitoj vietoj tik tai kaukė užsidėjęs, aš čia nesavim. Atradimas savęs, kad aš iš tikrųjų esu laisvas, esu norintis, darau, ką galiu daryti, ką noriu, taip toliau, taip toliau. Ir tai yra tik tai idėja. Visa šita asmenybė tai yra tiesiog idėja, kurią mes sugalvojame, kad mes turime būti tokie. Įsitikinimas, kad mes turime būti tokie. Ir tai yra tik idėja, tai yra sugalvotas dalykas, tai net nerealu yra. Tai netikra yra. Ir kaip padaryti dabar? Kaip, Ramūnai, ne? Kaip padaryti, kad aš, žodžiu, gyvenčiau savo esybę ir asmenybę? Susirašyk šitos klausimus, atsakyk savo nuoširdžiai ir išsiaiškink, kas tavo asmenybė ir esybė ir pats svarbiausias dalykas. Kas tave ir skiria būtent nuo esybės ir asmenybės, tai yra atsakyti į klausimą, į tokį, kas aš viską padarysiu, ko reikės, tik neprašyk manęs, užpildom, ne, ką, nes tai nesu aš, nes tai tiesiog tai ne aš. Kad mes pasakytume, jo, aš viską galiu padaryti, bet tik ne tą. Ir, pavyzdžiui, mano yra, aš viską padarysiu, ką reikės, tik neprašyk manęs elgti su šypsena ir laime, su nepažįstamai žmonėmis, nes tai nesu aš. O tai yra, kad mane, kad aš bijau, kad mane atstums iš karto ir kad aš būdamas savimi, aš numirsiu realiai. Būsiu vienas ir nenorėsiu gyventi. Ir viskas.
šitoje vietoje. Čia ir yra vienintelis stabdymas. Visi stabdžiai, kurie ateina, yra čia. Asmenybė ir esybė. Gerai, ką mes toliau dabar darom? Mes dabar, kai paeisim į priekį, taip, asmenybė vis dar mus valdys. Asmenybė dar vis bus. Kaip ir žuvį ištraukus iš vandens, mes negalime jos laikyti gyvos, nes jis turi, sakykime, aišku, čia žuvį kalbant, tai yra per evoliuciją tam tikrai išsiaugintų, kad jinai gali ten per kažkiek labai tūkstančių metų galbūt išsiaugintų, kad jinai gali kvėpuoti deguonimi. Bet jinai dabar, nu, ore, bet jinai dabar vandinė, mes turime ją išimti su vandeniu, arba į kosmosą žmogus skrenda. Mes turime ją, jis turi savo, kaip ir sakiau, mes nesame atskirti nuo savo aplinkos, dėl to tas žmogus į kosmosą, kur skrenda, jisai turi pasiimti aplinką irgi savo, tai yra deguonis, ne, ten valgysi taip toliau, kad jisai tenai išgyventų visiškoje aplinkoje. Lygiai tas pats. Ir esybė tai yra, kad taip mes esame tie mylintys visi kiti, aš turusime, ką aš ten susirašiu esybė, aš tikiu, kad visi mes esame tokie ir tu ir aš, tuo mes esame visi vienodi, bet mes esame taip pas asmenybės, kad mes esame būtent išraiška kitokia yra to. Ir esmė yra tokia, kad žinoti, kada asmenybė yra sveika, kada ne, kad aš, kaip ir matėt komentarį, esu ir tas baisus, ir agresyvus, ir taip toliau sunaikinantis, bandantis, bet taip pat to pačiu metu ir mylintis žmonės. Ir kai mes abi dvi dalis priimame, kaip mes leidžiame savo būti ir tuo, ir tuo, ir panaudoti, kada reikia, nes kartais reikia paspaus žmogų, kartais reikia pakovoti už savo šeimą, bet kartais reikia žmonės tiesiog mylėti. Ir būtent žinojimas, kada ką panaudoti, tiesiog leidimas savo būti viskuo, ir asmenybė, ir esybė kartu, kad suprasti, kad asmenybė yra mūsų esybės dalis. Mes viskas esame, nes mylim žmogus ir taip toliau. Mes tiesiog naudojame tam tikras priemonės, kaip ir ką mes išmokome, ką mes pasirinkome gyvenime veikti, kas mums svarbiausia. Taip ir čia yra būtent Kaunas. Čia yra Klaipėda, čia yra Kaunas. Ir mes, kai norime būti, nuvažiuoti į Klaipėdą, mes važiuojame per Kauną. Bet mūsų tikslas yra Klaipėda. Ir kai asmenybei mes leidžiame nevaldyti mūsų gyvenimą, bet tiesiog padėti mums pasiekti, ko norime, ir jūs, aš dėl to ir padariau tą komentarą, nes pajaučiu, tiesiog reikėjo parašyti žmogų, vat kaip galima padaryti, kaip savie turėtum jausti, kad ir meilė, ir neapykanta tam pačiam išsilieti žodžiu, kad iš tikrųjų kažką padėtum, negalbūt tas žmogus jam nusispjauti visiškai, bet kad dėl savęs, kad parodytum, kad vis dėlto taip aš ten žodžiu pykstu ir taip toliau, bet aš suprantu, kad aš pykstu, bet aš tiesiog ir noriu tau padėti ir taip toliau. Ir būtent klausimas buvo, kaip padėti žmogui, kuris apsigaubęs ten vos ne polietileno, ne, kur medis tas kitas, kaip jam padėti. Mylėk žmonės, bet taip pat būk negailestingas. Negailestingas su savo meile. Tai yra, kad tau bus nusispjaut, ką jie sako, tau bus nusispjaut visiškai, kaip jie dabar nepatenkinti, tai toliau tu čia esi tam, kad jiem padėtum, mylėtum. Ir jeigu taip, jau tik, kad nenori kovoti, nekovok, bet niekada nepasiduok žodžiu, kad žmogus tau įrodinėtų, kad kažkaip yra. Tiesiog tu žinok, kas tu esi, tu žinok, ko tu nori, žinok tavo savo nuomonę ir tada stiprybė. Mes visą tai eisim, taip, mes dabar pradėsime grinai tos dalykus, kurie asmenybė iškels tam tikras problemas, bet kadangi mes jau žinome, kas mūsų esybė, ir jūs tikrai susirašai klausimus, nebūtinai. Ir mes, kai žinome, kas mūsų esybė, mes galėsime, žinai baimės, čia asmenybė ar esybė? Asmenybė. Gerai. Kas tu esi? O aš mylintis, drąsus ir taip toliau. Einam. Ir kai tik nesijaučiam pilnai užtvirtinti ir taip toliau, mes esame asmenybė. Gal užsidarome. Bet suprasti reikia, kad asmenybė tai nėra kitas žmogus. Tai yra, esame mes tiesiog. Taip, aš blogai atrodau. Gerai. Ir mes net patys įsitempėm ir taip toliau. Va čia yra asmenybės jausmas. Taigi, sekantis žingsnis tai yra apačioje bus komentarai. Dabar kiekvienas iš jūsų, kurie jūs registravo, parašykite, tikrai, kurie nori dalyvauti, toliau iššūkiai šitam tęsite. Parašykite, kas būtent, kai pasirašysite klausimus, kas būtent pas jūs gyvenime dabar atvyksta. Svarbiausia, kad tiesiog galbūt aprašytumėt pagrindę, tai yra jūsų asmenybė ir jūsų esybė. Tų klausimų, tų žaizdų nereikėt visokių. Tai yra, kas jūsų asmenybė ir kas jūsų esybė būtent sukurta. Tik tu tos dalykus. Ir visi tikrai 100% surašykit, nes tai jums išgelbės gyvybę ateičiai. Jums išgelbės tai gyvybę, būtent, kad jūs galėsite gyventi savo gyvenimą pilnai. Nesvarbu, kokia situacija. Klausykit. Aš prieš
Aš ant tiek asmenybė savo gyvenau prieš, kai buvau 19, kad 6 mėnesius net planavau žudybę, nes aš ant tiek buvau visiškai beveik savęs, esybę savo neturėjau jaunime paitės. Dėl to yra du keliai, ne lengviausiai, ta prasme, arba baisiausias, tai yra, arba eini iš čia grinai ir per visus baisiausias vietas, per baisiausius dalykus eini į savo asmenybę, arba pasitrauki iš karto čia ir baigi šitą visą nesąmonę. Ir, ta prasme, yra, čia yra teleportacija, nes kai mirštame, susitikome, mes į esybę vis tiek tampame, nueiname. Tai yra du keliai, ne? Jeigu, ir būtent tas vat, atsiskirimas labiausiai ir yra. Ir mes, kai turime atsiskirimą labai didelį, aš būtent 19 metų, aš 6 mėnesius planavau savo žudybę, tiesiog galvojau, kad viskas ir aš iš tikrųjų supratau, kad aš paskutinę dieną, kai vasario 14, man atrodo, 19, kai buvau, suplanavau, kad sužudysiu ir aš tada buvau visiškai, jau gyvenimą paleidau ir pasuos 6 mėnesius ir parašiau ten laiškų ir taip toliau viską atsisveikinėjau, žodžiu, aišku, nedaviau niekam, tai paskutinę dieną norėjau paduoti. Žiaurus, ne, žmogus. Žiaurus žmogus gali būti kitiems. Bet aš buvau visiškai atsisakęs. Ir žinot, kai atėjo laikas, aš pasakiau savo, ko aš noriu. Kai jau praradau viską, aš sakau, ko aš noriu, ko aš iš tikro noriu. Ir pasupratau, kad aš noriu gyventi. Aš žiauriai noriu gyventi, aš noriu gyventi, bet ne tai, kad gyventi. Aš nenoriu egzistuoti, aš noriu gyventi pilną gyvenimą. Aš noriu pilnai gyventi ir pamatyti, kas aš iš tikrųjų esu. Ir mano tas, kas aš esu, mano pagrindinis klausimas. Ir atmerka, kas yra visa tai. Kai aš netgi vakar pagalvodamas, šnekėdamas su kitu žmogumu, aš pagalvojau, kad iš tikrųjų mano, kas man svarbiausia yra, tai yra, aš noriu padėti žmonėms, kurie praradė viltį gyvenime, padėti jiems atgauti viltį ir pamatyti, koks gyvenimas nuostabus. Ir jeigu tai aš galiu padaryti kažkam, tai yra pas man svarbiausias dalykas. Ką aš ir jaučiu, esu skirtas čia daryti ir kad tos asmenybės tai yra tiesiog dalis, kurią aš sukūriau, nes aš sukūriau idėją, kad ten kažkoks buvo blogas dalykas, ten iš tikrųjų to šeimos net nebuvo, ten mama niekados gyvenime su to tėvu nebuvo laiminga ir aš tiesiog galvojau, kad mes gyvenam laimingi ir taip pasme, bent jau šeima yra kažkokia, tai nes norisi tikėti, nes norisi, kaip žaugi tarp žmonių, kurie iš tikrųjų yra asmenybėje savo. Kai jie yra ne savo širdyje, tu galvoji, kad tu jiems padėsi, kad bent jau susitaikė, kad taip yra ir tiki, kad toks pasaulis ir tiesiog prisitaikė ir nori jiems padėti. Nes mes iš tikrųjų esame nuostabūs visi žmonės ir norime, kad kiti žmonės žydėtų, kad jiems gerai būtų. Ir mes tada prisitaikome, mes prarandame save, mes prisitaikome prie jų ir viso tos pasekoje mes prarandame save. Ten iš tikrųjų nieko nebuvo, bet iliuzijos sugriūna, nes norime tikėti, kad nors ir blogai, kad viskas yra gerai. Ir nesvarbu, kurioje vietoje esate, nesvarbu, kurioje vietoje esi, tai yra pats svarbiausias dalykas, kad tau, kad tai yra tik iliuzija, kur tu dabar esi, tai yra tik iliuzija, tai yra tiesiog tavo sukurta realiai, ten, kur tu esi, yra pati saugiausia tavo vieta. Ten, kur tu buvai iki šiol dabar, ten buvo saugiausia vieta, tik kažkas tai atsitinka, kas tave būtent priverčia ieškoti dar didesnio saugumo ir supranti, kad vis dėlto tai nesaugumo pradėjo ieškoti, tiesiog ieškai ten, kur tu būtum laimingas. Ir žinot, jeigu aš jums tikrai galiu padėti, ką aš dėl to aš čia darau, aš žinau, kad aš galiu padėti. Bet jūs to turit norėti, jūs jau ieškote, jūs čia, jeigu esate šiame jau trečio dieno iššūkį ir iškentėt, jau, reiškia, kad jūs esate sėkmingi ir jau jums pasiseks. Jau sėkmė pas jūs yra, nes jūs ir esate jau sėkmingi. Tai ir yra kelias, kad jūs po biškutį dedate tuos žingsnius, bet yra du keliai, yra sėdėjimo asmenybė ir sėdėjimo link esybės. Jūs jau esate tam kelyje esybės. Ir negalvokite, kad jums reikia kažkokio pasiekti tikslo. Jūs jau esate sėkmingi. Ir ką mes darysime, būtent parodysiu. Žinosime, aišku, asmenybė, ką darys, bet parodysime, kaip jūs galite būtent, būdami esybėje, turėti didžiausią įtaką gyvenime. O tai, prižadu, bus pats smagiausias dalykas jums, nes pamatysite, kokią galią turite. Tai tiek. Tai šiandienos tiek būtinai, prašau, būtinai dėl savęs. Parašykite komentarą ir uždėkite Facebook'ą palaikinti. Paprasčiausias dalykas. Uždėkite tiesiog, kokia jūsų asmenybė, nes, jo, kokia asmenybė ir kokia jūsų esybė. Ką jūs pamatėte būtent tas du kariai, pamatysite patys, kai jūs pamatysite, va, kur mano pagrindinis karas, tai kodėl aš norėčiau šito, bet aš negaliu ten turėti, taip toliau, aš nežinau, ko noriu, ne? Ne.
Tiesiog va, va, štai. Ir visumoje kas yra, kad norint, jūs tikrai norite būti esybė, savo leisite būti savimi, kaip ir tas medis, dėl to pradėkite leisti savo būti atviri pasauliai. Leiskite savo papostinti, kas jūsų asmenybė, kas jūsų esybė, nes žmonės aplinkui mato, tie, kurie iš tikro, kurie ne ego, tie ir mato žmonės, tie mato jūs. Ir jie su jim būna dėl to, kad ir kaip jūs šlikščiai elgitės, kad ir kokie jūs suniurus, kokie jūs suniurės, kad ir kaip jums blogai, jie yra čia, padeda nori dėl to, kad mato jūsų esybę, nors ir ką tu čia dabar vaidini, ne? Nu ką tu čia dabar vaidini, taigi aš matau, kad čia asmenybė tavo, bla, bla, jie tik nesuvokia, jie mato tą, bet nesuvokia. Ir jie dėl to su jim būna, ir dėl to jim padeda ir taip toliau, bet. Ir dar svarbiausias dalykas, dėl paskaitų. Čia tai yra mano kirvis. Dėl paskaitų. Dėl visko, kas čia yra. Tik tai asmenybei. Man šitas užvežanė. Tik tai asmenybei galima daryti mokymus. Tik tai asmenybei galima sakyti pamokslus ir visa kita. Ego. Tik tai tiems galima. Jeigu jūs būtumėt savo ego, jūs būtumėt tik tai asmenybei, jūs būtumėt seminarė, kur aš jums pasakoju, kaip pakelti pardavimus, eitumėt į visokius seminarus, kur čia Lietuvoje vyksta. Nes jums ten aiškintų, ką jums daryti. Jūs susirašinėtumėt, žinote, dėl ko? Dėl to, kad kiti žmonės jums pasako. Čia jūs susirašinėtumėt, nes jūs girdite čia balsą. Jūs, oh, okay, faina idėja, o, da, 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 da. Ir būna, tas žinot, kad būna taip ir taip, taip ir taip būna. Kai pasitikėt, kai fainai, tada užsirašinėt mintis, bet kai ne, tada, o, aha, ką čia skaityti, tada. Ir būtent, jeigu pamokslauja kas nors jums, ir kas nors klauso, Jehovas liūtai ir visokiai kitokie, ten yra vienai asmenybė, kad ir kaip žmonės norėtų tikėti, kad ne. Aš nebijau to pasakyti, nes tai yra tiesa, apie kurią žmonės bijo kalbėti, nes visi savo ego ir asmenybėje sėdi. Ego ir aš galvotas, tai yra tiesiog iliuzija, tai tiesiog mintis tas pats, kaip aš šiandien valgysiu bananus, lygiai tas pats. Aš esu kiekta kaktis, aš esu užsispyręs, aš esu tas, lygiai tas pats, aš valgysiu šiandien bananus. Tai va, komentarai būtinai. Asmenybė, esybė ir aš esu tam, kad padėčiau. Šiandien 3 valandą atsikėliau, už dušo tiesiai čia su jum ir padaryti būtent šitą video, nes tai yra pats mano svarbiausias. Tikrai tikiu, jau pats svarbiausias žingsnis, kuris lemia būtent nuo čia ir prasidės. Visa kita yra jau po to. Ir jeigu šito nepadarysi, jeigu šito neįskirsi ir neatskirsi, kuriam tu keliai, taip, tada tu eisi ten pardavimų dar mokytis, dar kažko, bet po kažkiek laiko vis tiek saugumas sukursi ir tada vėl bus ir ta pati situacija bus. Jau ne vieną kartą kartojasi, ne gyvenime. Taip, kad čia yra pabaiga ir čia yra nauja pradžia, čia yra atmerk akis, kur tai yra mano viso gyvenimo darbas. Aš pat to ieškojau ir žinokit, toliau eisim, dirbsim, mokysimės ir taip toliau, bet aš čia ir padėsiu ir jeigu 30 dienų iškesit ir asmenybė iškes ir neleisite ją įvaldyti, idėjai savo, kad jūs kažkokie tai, ar kažkoks tai nepilnas. Aš net negaliu prognozuoti, koks gyvenimas jūsų gali, koks bus. Aš negaliu net prognozuoti. Galimybės tiesiog pilsis kaip lietus iš dangaus. Ir aš čia tam, kad jums padėčiau palaikyti savo esybę. Ir mes kartu tai padarysime. Tai tiek, komentaras būtinai toliau. Iki.